Lieporių filiale kovo 19 dienos vakaras buvo ypatingas. Į biblioteką susirinko lietuvių literatūros mylėtojai. Kultūros vakaro tema – lietuvių literatūros lobynas 20-asis amžius. Šios temos ėmėsi žinoma literatūrologė Dalia Striogaitė. Renginio dalyviams pristatymas 30 žymiausių lietuvių literatūros klasikų tikrai neprailgo, buvo be galo įdomus. Šiaulių universiteto docentė publiką pakvietė aktyviai dalyvauti paskaitoje, užduodama intriguojančius klausimus. Taigi, dar renginio kvietime išsakyta mintis, iš naujo patirsim mūsų klasikos autentiką, pasitvirtino 100%. Knygų serijoje lietuvių literatūros lobynas 20-asis amžius, prozininkų yra 20, poetų 10. Rašytojų vyrų beje gerokai daugiau, moterys tik 7. Senosios kartos Žemaitė ir Šatrijos ragana, Smetonos laikų Ieva Simonaitytė ir Salomėja Neris, dvi sovietinio laikotarpio Janina Degutytė ir Judita Vaičiūnaitė. Paskutinioji tremtinė gydytoja klasikė Dalia Grinkevičiūtė. Čia docentė susirinkusiems pateikė ir savo pirmąjį klausimą. Kodėl toks nelygus santykis moterų ir vyrų kūrėjų? Salėje ne vienas renginio dalyvis prašneko apie tuometinę moters padėtį namuose, jos rūpestį vaikais, neišsilavinimą. Kiti klausimai docentės taip pat sukėlė nemažai diskusijų. Paklausti, kaip manote, iš kur daugiausiai kilo tuometinių klasikų, iš valstiečių ar miesto susirinkusieji kalbėjo, kad visi rašytojai buvo kilę iš valstiečių luomo. Tačiau docentė atkreipė dėmesį, jog Judita Vaičiūnaitė buvo miesto rašytoja, Antaną Škėmą taip pat būtų galima priskirti prie inteligentų. Dvi rašytojos buvo bajoraitės, Žemaitė ir Šatrijos ragana, bet Žemaitė ištikėjo už baudžiauniko, pasinėrė į vargingos kaimo moters darbus ir rūpešius, o Šatrijos ragano šeimoje, mirus tėvui, šeima neturėjo materialinio pagrindo po kojomis ir vertėsi labai sunkiai. Taigi ta bajorystė nedaug ką reiškė. Įdomų klausimą docentė uždavė dar kartą. Ar norint būti klasiku, reikia parašyti daug knygų? Ir čia jis susirinkusiems papasakojo apie jauną rašytoją Vytautą Mačernį, kuris žuvo 23 metų per karą nuo atsitiktinės pabūklos skeveldros. Gyvas būdamas jis nebuvo parašęs nei vienos knygos, tik gerokai vėliau iš jo draugų nuorašų buvo surinkti rašytojų eilėrašiai ir po 25 metų pavyko išleisti pirmąjį šio rašytojo tomelį. Dalia Grinkevičiūtė parašė tik vieną knygą Lietuvi prie Laptevų jūros, bet šis kūrinys tikrai unikalus, sakė docentė. Taigi, kokie yra nuopelnai mūsų klasikų, ką jie galėjo palikti po savęs, klausė Dalia Striogaitė. Rašytojai esmingai suvokė savo epochą, ją taip ir pavaizdavo. Agrarinė sankloda ryškiai nušvesta daugelyje rašytojų kūrinių. Mažosios Lietuvos tragizmas, tautinis judėjimas įvairios jo apraiškos, tautinės savimonės budimas, nacių koncentracijos stovykla, sovietinis teroras, kaimo nykimas sovietmečių ir žmogus, asmenybė, individas. Paskutinysis literatūrologės klausimas, jūsų nuomonė, kuris iš jų rašytojų reikšmingiausias, nepaliko abejingų. Vieni sakė, kad Maironis, kiti, kad Putinas, o pati docentė atskleidė, kad arčiausiai literatūrinės Nobelio premijos iš jų rašytojų buvo Vincas Krėvė Mickevičius. Įdomi paskaita baigėsi, tačiau matyti ne vienas iš susirinkusių panorų perskaityti, jei ne visas 30 knygų serijos lietuvių literatūros lobynas 20-asis amžius knygų, tai bent didžiąją jų dalį.